Taigi šitas visas nusikalstamas TV šou su, reiškia, kažkieno tai privatumo viešinimu. Va, kaip vadinasi jisai virtualusis intervencijos metodas. Reiškia, virusų buvusių SSSR, kaip po žydų gapė. Все, baigėsi ant Interpolo televizijos šou. Nes tokia sistema yra darbo inspekcijos teisiama. Ir jokių pajokų tu vargšė, tu pašalipinė. Neišdrįsia žydelkos daugiau valdyti pasaulį. Kadangi darbo inspekcija neleidžia užsieniečių įžeidinėti pagal religiją, rasę ar tikėjimą savimi, o ne žydų karvę,